Eucharistija turi paliesti visą žmogaus gyvenimą, sakė popiežius Pranciškus trečiadienį Šventojo Petro aikštėje vykusios bendrosios audiencijos katechezėje. Visų pirma, Eucharistijos dėka, kitus žmonės aš turiu suvokti kaip savo brolius ir seseris. Kas švenčia Eucharistiją, jis tai daro ne dėl to, kad atrodytų pranašesnis už kitus, bet dėl to, kad suvokia, jog jam pačiam reikia gailestingumo, reikia, kad jie atgaivintų Jėzuje Kristuje kūnu tapęs Dievas. Galiausiai turime atsiminti, kad Eucharistija yra Kristaus veikimas. Per Eucharistiją Jėzus nori įeiti į mūsų gyvenimą ir jį pripildyti savo malonės, kad kiekviena bendruomenė gyventų suderinamai su liturgija, kad būtų darna tarp to, kas švenčiama ir to, kaip gyvenama. Brangieji, baigė savo kalbą popiežius, mūsų širdys prisipildo pasitikėjimo ir vilties, kai Evangelijoje girdime Jėzaus žodžius: kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžinąjį gyvenimą, ir aš jį prikelsiu paskutinėje dienoje.